Garbėjus Jėzų Kristui. Per amžius. Amen. Toliau tęsiam savo gyvenimą ir tikėjimo tikrovę ir šiandien noris kartu pamastyti, pasidėlinti bažnyčios slėpinį ir vienas iš tų dalykų, tokių, kaip čia reikėtų sakyti, nu, problematiškų, neproblematiškų, tačiau žmonės, kurie iš kitų denominacijų gana dažnai mums katalikam pritiša skaistyklą kaip tokią. Kad vienas iš pagrindinių tokių priekaištų šventajam rašte niekur nėra parašyta. Ir kažkokiu būdu, nu, toks galbūt iš istorinio konteksto ištraukiama, kad vat, bažnyčia sugalvojo tam, kad žmonės vat, kažkokiu būdu sukeltų kaltės jausmą, kad ten melstusi, kad ten užsakytų mišes, nu, žodžiu, beveik kaip biznį darytų iš mirusiųjų kulto kaip tokio. Nu, visuotių tų argumentų yra vienų labiau argumentuotų, kitų mažiau, bet vat, taip, jeigu žiūrėt pagrindiniai du kriterijai, šventajame rašte nėra, bažnyčios praktika yra ir ji kartais ten ypatingai, nu, liaudės pamaldume irgi įgauna tokios, nu, kartais sukarikatūrinta kažkokia versija. Kaip galėtumėm tiesiog atsakyti, kaip, iš kur, kokiu būdu ji atsiranda pati savoka. Savoka, kaip ir minėta, ar ne, jos nėra šventajame rašte. Kaip neteisybė, kad nėra šventajame. Tai pirmas dalykas, tai yra neteisybė. Tai yra, drąsiai galim pasakyti, kad tai yra neteisybė. Aš atsivešiu katekizmą, žinai. Tai va, o dabar, reiškia, jeigu būtų žmonės bent kiek, nu, domėtųsi realiai, tai sąžiningesni, ne tokio pačio, reiškia, tik ne lietuviškai, man atrodo. Bet Wikipedia, jeigu mes paieškosim, tai tikrai ten išmeta, pavyzdžiui, itališkai, tai tikrai labai gerą tekstą išmeta, labai neblogą tekstą. Ir su istorija paaiškinimu, o jeigu dar žiūrėsim, aiškia, grinai katalikiškus šaltinius, bet jeigu netikas ir noris, Wikipedia tikrai nėra katalikiškas šaltinis, man atrodo, ne? Ne. Tikrai jau nežinai, tai va. Tai yra tiesiog pasaulietinis. Tiesiog yra pasaulietinis. Bet pateiktų informaciją daugiau. Tai va, tai yra keli momentai, kurie galim pradėti net nuo antro galo savotiškai kalbėti. Kada atsirado tas noras neigti skaistyklos buvimą, šitaip sakykime, tai nebuvo iš pradžių tokio noro neigti skaistyklos buvimą iki 16 amžiaus, iki Liuterio. Ir kas įdomiausia, kad net ir pačiam protestantizme ne visi neigė skaistyklos buvimą. Tai jeigu mes imsim anglikonų bažnyčią, tai jie tikrai neneigdavo iki dabartinių laikų, ne dabar viskas sumišė, kadangi ten ir moteris ten ir gali būti ir kunigais, ir viskupais, ir ten paskui tos vienalytės jau santykos, žodžiu, dabar jau šitos teologus mes jau nebereikia žvelgti, bet žiūrėti istoriškai. Tai, tai Liuteris, pirmasis Liuteris, galim taip sakyti, jis buvo, reiškia, toj, nu, kovoj prieš blogybės, kurios realiai buvo nemažai blogybų. Bažnyčios kasdieniam gyvenime, gal sakykime, ne doktrinai, bet kasdieniam gyvenime, tai jisai nenegė iš pradžių skaistyklos. Paskui jisai staiga ėmė neigti, reiškia, supykęs. O, bet mintis pagrindinė buvo kokia, kad štai buvo kova prieš indulgencijas, kurios ten vienai buvo suprantamas ar kitaip suprantamas, įvairiausių niansų čia buvo, kas susijęs su indulgencijom. Taip, jeigu paprastai žodžiai įstarinti indulgenciją, su karikatūrinta versija buvo taip, sumokėjau pinigėlį, gavau atleidimą. Ne visai taip iš tikrųjų ten buvo galimybė, tokia reiktų žiūrėti irgi istoriškai, kur kaip ir tas vyko, bet reiškia, kad tu galėjai nusipirkti leidimą, nueiti į kitą parapiją, prieiti iš pažinties, ten taip turėjo būti, reiškia, daug maž. Arba gauti atleidimą, kai tu atvyksi ten į kokią nors piligrimystės kelionę, pavyzdžiui, į Romą. Tai čia reiktų dar atskirai pastudijuoti apie tas indulgencijas. Bet ten buvo pasipiktinimas bet kokiu atveju, kad štai tu už sakramento, reiškia, suteikimą turi mokėti kažkiek tai pinigų, arba gal už teisę prieiti kažkur tai priimti. Iš paties principų tai neteisinga, nes išpažinti aš turiu pagal bažnyčios aišku mokymą, kažkiek tai yra Dievo dovana, kaip paties Kristaus buvimas ir aš turiu gauti nemokamą bažnyčią, kad aš privalau išlaikyti, tai čia mano, kaip sakyti, įsipareigojimas kaip sąmoningo kataliko. Tai, va, tai jeigu grįžtam prie nenuklys per nelik toli tai tas visus tos niuansus, nes galima būtų pasinagrinėti ir paskui pažiūrėti apie tos atlaidus atskirai. Tai va, tai iš pradžių net ir Liuteris neneigė, o paskui atsirado neigimas, ypatingai Kalvinas pasipiktinės buvo, reiškia, skaistyklos buvimu, ten toks niuansas buvo, kad viskas atleidžiama yra, tai va tik tiek, tai reiškia. O jeigu taip žiūrėti istoriškai, tai pirmiausia, aišku, galim žiūrėti šventąjį raštą, ką šventasis raštas sako, šventasis raštas be galo daug kalba apie šitos, apie maldą.
už mirusiuosius, tai va, specialiai šiuo plau kažkur tekstų turėjau. Aiškia, šventasis raštas kalba ir tose, jeigu mes imsim antrą Makabėjų knygą, nors antrą Makabėjų knygą protestantai jie ten skaito deuterokonominę, bet galim ir kitus pasiūrėti švento rašto momentus. Žiūrėkit, Mato 5:26 viešpas kalba apie kalėjimą, iš kurio neišeis, kol neatsiteis iki paskutinės katiko, ten labai įdomus tas, reiškia, palyginimas jį paėmus apie tą turtingą žmogų, tiksliau, kuris turi atsiteisti skolą, kurios iš esmės neįmanoma atsiteisti. Tai va. Nu, apaštalo Paulius, 1 Korintiešiams, 3 skyrius, nuo 11 iki 15 eilutės, kalba apie tą statymą, sako, kas iš aukso ar sidabro, iš brangių akmenų, kas ten stato, kiekvieno darbas išaiškės. Bet įdomybė yra ta, vat, aš tai galiu pacituoti labai aiškiai, teismo diena jį iškels aikštėn, nes jį pasirodys ugnimi ir ugnis ištirs, koks kieno darbas. Kieno statybos darbas ant to pamato išlikstas gaus užmokestį, o kieno darbas sudegstas praras užmokestį, jis pats įsigelbės, bet tartum per ugnį. Nu va, tai reikia žinoti, paskui, kaip bažnyčia žvelgia į šventą į raštą. Bažnyčia žvelgia į raštą labai atidžiai ir žvelgia į kiekvieną, švento rašto vietą. Ne taip, kad mes kaip, tiesiog, nu, kaip mes elgiamės dabar. Mes taip savo skaitome, ne? Paskaičiau, kažką supratau, ką ne taip supratau, žodžiu, nėra tikros pagarbos šventajam raštui. Tuo tarpu, iš karto, nuo pirmo, antro amžiaus, visi krikščionys į šventą raštą ir apaštalų laiškus, tiesiog visą visumą švento rašto žiūrė labai, labai atidžiai į kiekvieną raidelę, net kaip Jėzus ir sakė, dangus ir žemė praeis, aiškiai, mano žodžiai nepraeis, arba apie kiekvieną tą jotą, kaip pasakyti, jeigu išverstume, ne, ten, ne vienas brūkšnelis nebus ir iš švento rašto pašalintas. Tai to principu ir yra, ir štai tie žodžiai, ką mes dabar čia paskaitėm, arba šventam rašte aiškiai pasakytas, sakysim, apreiškimo 21:27, kad niekas suteptas negali patekti į dangų. Taigi, reiškia, jeigu niekas suteptas negali, va, ir ten niekas niekados, ir ten niekados nepateks, kas netyra, joks nešvankelis ar melagės, o tik tai tie, kurie įrašyti avinėlio gyvenimo knygoje. Nu, žodžiu, konkreti kalba apie Dievo teismą ir konkreti kalba yra apie pasekmes mūsų elgesio ir taip pat konkreti kalba, kad štai tiesiog tas ėjimas pas Dievą nėra toks paprastas. Dar galim pasipinti apaštalą Petrą, kuris sako, kad jeigu mes tiesiog taip sunkiai, reiškia, išsigelbėm čia, reiškia, dar reiktų pažiūrėti tikslią citatą, bet tai kas bus, sako, tiems, kurie nu, nesistengia tiesiog, reiškia, patekti pas viešpatį. Tai va, taip, kad dar kas yra labai svarbu istoriškai, jeigu žiūrėt, ne, istoriškai, jeigu žiūrėt, tai melas yra tai, kad nebuvo tikimas skaistyklos doktrina, nes, kaip sakiau, šventasis raštas yra kalbantis į daugelį vietų, čia dar galim dar pasižiūrėti, ne, galim pasižiūrėti daugelį vietų. Žiūrėk, va, dar kartą primenu, kieno darbas sudegstas, turės, reiškia, tas turės nuostabėti, jis bus išgelbėtas, tačiau kaip per ugnį. Kiekvienas turės duoti apyskaitą už kiekvieną pasakytą tuščią žodį. Pagal savo žodžius būsi išteitinas, sintas ir pagal savo žodžius būsi pasmerktas. Nu va, tarnas, kuris žino savo šeimininko valią, bet nėra pasiruošęs ir pagal jo valią nedaro, bus smarkiai nuplaktas. Ir mes žinom, kad tas, kuris klausė Dievo valios, arba netaip klausė, arba atsakomybė, kur didesnė, mažesnė, žodžių kalba tokia ilga ir apie atsakomybės tam tikrą skirtumą. Tai va. Taip, kad nėra vien tik tai juoda balta, bet dar kas yra labai svarbu, tas kalbėjimas švento rašto, kad niekas negali suteptas matyti, regėti Dievo, niekas negali ateiti pas viešpatį, tai turi būti tam kažkokia tai sistema, kuri padeda tiesiog žmogui nepražūti. Nes, nu va, dar hebrajams, nesiekite santykių su visais, siekite šventumą, be kurio niekas neregės viešpatis, kas yra tas šventumas, ne, tai jo. Nu, žodžiu, daug švento rašto, kurios ir tiesiogiai, ir netiesiogiai, galėtume sakyti, šitaip sako, dar yra, va, pirmas Jono, ne, 5 skyrius. Jei kas mato, nusidedant savo brolį, tačiau ne iki mirčiai, te prašo ir Dievas duos jam gyvybę, būtent tiems, kurie nusideda ne iki mirčiai. Yra nuodėmė iki mirčiai ir aš kalbu ne apie ją, kad būtų prašoma. Kiekviena neteisybė yra nuodėmė, tačiau esama nuodėmės ne iki mirčiai. Na va, dar yra kas labai svarbu, kad kalbama, aišku, šventajame rašte,
yra apie, apie Dievo teisingumą ir apie Dievo gailestingumą. Na va, ir dar tiesą apreiškimo knygą galim pasižiūrėti 21 skyriai. Bet bailiams, netikintiems, nešvankeliams, žudikams, ištvirkeliams, burtininkams, stapmeldžiams ir visiems melagiams skirta dalis ežere, kuris dega ugnimi ir siera, tai yra antroji mirtis. Žodžiu, daug tokių dalykų yra, kurie ir galėtume sakyti ir tiesiogiai, ir netiesiogiai, bet kalba apie tam tikrą kelią link viešpaties. Galėtumėm apibendrintai pasakyti, šventasis raštas kalba apie tai, kad niekas suteptas nestos į Dievo akivaizdą, o žmogus, kuris, tarkim, miršta, bet vis tik yra suteptas, kažkas turi nutikti su juo, kad jis išsigrynintų, išsiskaistintų, nusiplautų, net nežinau, kokį tinkamą terminą pavartoti ar ne, ir skaistykla būtų tarsi laikas, kada žmogaus ta siela po mirties skaistinasi. Nes pas pavadinimas skaistinasi. Ir dabar dar prie to istorinio momento noriu priminti, kad kažkas ten įsivaizduo, kad štai, nes paskaito kokios primityvų tekstą, kad čia tridento susirinkimas, čia apibrėžia iš tikrųjų ne taip. Jeigu mes imsime, žiūrėkime, jau kaip minėjau, kad nuo pirmo amžiaus buvo tikima ir dar, tiesą, ką norėjau priminti, kad apaštalas Paulius, kur sako tą vietą, kur sako, ko jis ten krikštėtis už tuos mirusiuosius, reiškia, tai kokia prasmė, reiškia, jeigu netikėjom žinojų gyvenimą, tai va, tiksliau, arba nepripažįsti, kad yra verta, tiksliau, ne taip pasakiau, kad, nėra, kad yra verta pasimelsti už mirusiuosius, dabar kam šiaip būtų verta melsis už mirusiuosius, jeigu ten nieks nesikeičia, arba taip, tai tada nebūtų prasmės melsis, tai čia mes, reiškia, labai galima išsiplėsti apie tą ekleziologinę visą mūsų buvimą, kad, reiškia, ne tai, kad čia, ką reiškia malda, iš tikrųjų, ir kokius yra mums Dievo įpareigojimas, bet čia dabar istoriškai. Popiežius Grigalius Didysis, reiškia, kuris mirė 604 metais, jau mirė, ne, tai, reiškia, buvo galinga labai asmenybė bažnyčioje, kuris jau įvardina dokumentaliai savo veikale dialogai, reiškia, ten ketvirtoj knygoje, 41 skyriuje, būtent apie tikėjimą skaistyklos realių buvimų. Tai joks ten, aiškiai, sakysime, 16 amžius, bet atvirkščiai. Visiškai dar 1000 metų prieš, galim taip sakyti. Ne? Tai reiškia, tai tik tai išreiškia konkrečiai, ką bažnyčia tikina. Ir paskui, jeigu dar žiūrėti istoriškai, antrasis Liono susirinkimas 1274 metais, Florencijos susirinkimas 1438 ir galų gale tridentas, kodėl tridento susirinkimas jis labai jau sustatė, viską labai aiškiai ir labai įdomiai sustatė. Būtent aiškumo labai daug įnešė, aiškiai, kad sielos miršta. Sielos miršta, žmonės miršta, jų sielos atsiduria Dievo teisime po mirties, ne vienodame būvyje, net ir tų tikinčių, reiškia. Ir dabar įdomiai ten pasakyta, va čia net dokumentą turiu atsis, reiškia, tridento, ten yra šeštoji sesija, kur kas buvo pasakyta, kadangi žmogus, jeigu, kuris yra Dievo šventovė, sekant apaštalu Pauliumi, Efeziečiams laiškas 4 skyrius 30 eilutė, liūdino sąmoningai ar daugiau mažiau šventąją dvasę ir tokiu būdu išniekino Dievo šventovę, kur sekant taip pat apaštalu Pauliumi, pirmas laiškas korintiečiams 3 skyrius 17 eilutė, tai atitinkamai ir tam tikros pasekmės, reiškia. Ir todėl, kas miršta su sunkiom nuodėmėm, tam pragaras, kas miršta netleistom, su sunkiom netleistom nuodėmėm, ir dėl kuris nesigailė arba nespėjo tiesiog prieš mirtį pasigailėti, ne? Tam pragaras, tas, kuris miršta su sunkiom atleistom nuodėmi, bet už kurias nepakankamai tiesiog atsiteisė, gailėjosi, pasimildė ten, arba su lengvom nuodėmi, kurios tiesiog taip nepastebėtos ir už kurias nebuvo atgailauta, tas žmogus privalo tiesiog, nu, stojasi Dievo teismą, būti nuskaistintas. O kas tas nuskaistinimas yra, tai labai įdomi doktrina kalba. Tai tiesiog atsisėja nuo bet kokių prietarų, nes labai daug prietarų yra. Tai prietarai variausi, kad ten kažkokios, tai ten gali būti baisios, ar kančios, ar kvieta, ar dar kažkas. Tai bažnyčios dokumentas labai aiškiai įvardina, kad tai nėra nei vieta ir nieks nežino laiko, kiek ten gali tekti būti. Ir nežinomas tas kančių pobūdis yra tiesiog įvardinama, kad yra išskaistinimas. Manoma, ne, pagrindė, kad tai reiškia, kad tai yra... kad tai yra dvasinė kančia, tiksliau, apie fizinę kančią nekalbama, faktiškai nereikia kalbėti todėl, kad kūno nėra. Kūno nėra, taip, ir skaistykla. Gerai, bet sustokiam ties šituo dalyku tiesiog. Gerai. Yra daug, pakankamai daug įvairiausių privačių apriešimų, kuriuose, nu, tie, kas domėjosi
kiek ten dešimtmečiai sėdė skaistykloje, ar ne. Iš vienos pusės, pavyzdžiui, čia ir menininkai, kurie permastydami ir bandydami atvaizduoti skaistyklą, ar ne, atvaizduoja visokias kankynės, visus kitus dalykus. Tai reiškia privatus apreiškimai ir menas gerokai įtakoja mūsų suvokimą, kas yra skaistykla. Čia greičiausiai pasiekmė Dantės Aligierio iš kito, žinai, kūrinio Dangus pragaras skaistykla, ar kaip čia, jeigu net, gal net tą seką pasiekiau, bet nesvarbu, mintis yra aiškia, tai čia greičiausiai yra pasiekmė. Na ir paskui jau fantazijos žmonių plus tokios, nu, kaip sakyti, iš kokio galėtume sakyti, iš tokio, nu, jau žandro. Koks, apokrifinio net. Apokrifinis žandras gali būti, šiaip liaudės kūrybos, tiesiog etnografinis toks žandras gali būti, tad iš tokių visavus, net iš pagonybės kažkas gali būti paimta, kokie tai prisiminimai, atsiminimai, žodžiu, įvairiausi dalykai. O. Gerai, norėčiau tada užduoti klausimą tokį, ar ne? Iš vienos pusės gana dažnai, tarkim, ir vaikystėje mes esam girdėję ne vieną pamokslą, kad ten, nu, skaistykloj bus, nu, bus tikrai ne pyragai. Ir labai stipriai kentėsim ir visa kita, ir todėl mums reikia melstis. Iš kitos pusės, pavyzdžiui, skaitant kai kuriuos teologus, esu girdėjęs, nu, truputį kitokį aiškinimą. Ir tas aiškinimas buvo toks. Sako, įsivaizduokit, kad skaistykloj bus lengviau negu žemėj. Nes žemėj tu gali prarasti dangų, nusidėti sunkiai. Aš žinau, tikrai, tokia teologija. Skaistykloj tu žinai, kad tikrai matysi Dievą, bet tik po to, kai nusiskaisit. Bus nuskaistinta ta būsena. Tai čia toks labai įdomus pamąstymas viso labo, tai ir yra pamąstymas, teologų pamąstymas ir labai už tai įdomiai. Mes galėtume kelis momentus, aš čia dabar žiūriu, buvau pasiėmęs tą vietą, kur kalba popiežius Benediktas XVI, jis norėjau pacituoti. Taip, tai kalbėjom apie Benediktą XVI, jo kažkur paskui apie tą privačius apreiškimus. Taigi, kalbant apie Benedikto XVI, tą įvardinimą apie tą, tiesiog kančios, kad ten būsi saugus, nesaugus, ten jau ramybė. Taip, yra tam tikra rizika, kol gyvenam yra rizika, kad štai... Didžiulė rizika. Baisi rizika, taip ir piktasis mus sklaidina. Tačiau ten yra kita bus kančia, kur dabar ir labai savotiška ten kančia. Dabar jau kaip minėjau, kad nu, bažnyčia nemokina, kad tai yra vieta, kad tai yra kažkokia, tai reiškia, ten bus mėnesiai metai ar dar kažkas, tai tenai truks labai ilgai. Vartant senasis maldaknygės ir kažkokius kitus dalykus, nu, galima rasti ten tokių, kaip čia pasakyti, tokių bandymų apmastyti su konkrečiom datom ir su konkrečiais pasiūlymais. Bet ten mintis tokia buvo, reiškia, tie reliatyviai, kad, sakysim, gali gauti ten tiek dienų atlaidų, bet mintis buvo tokia, kad štai pelnytum tiem žmonėm kažkokį tai ten palengvinimą, bet tos dienos tai nebuvo manoma apie žemiškas dienas, visiškai kitaip ten kalbama buvo. Tai va, tai dabar galiu net dar kartą užmestą akį, ką sako iš tikrųjų bažnyčia, kad tai sako, nekalbama nei apie metus, nei mėnesius, nei dienas, aiškiai, net apie tam tikrą intensyvumą, aiškiai, ir ypatingai apie laiką, kiek tenka būti skaistykloje. Tačiau esmė yra ta, kad ten bus tikrai nelengva ir tas nelengvumas, kaip ir popiežius Benediktas XVI, kalbėdamas apie skaistyklą, kalbėjus apie Kateriną iš Genujos, apie jos šventosios gyvenimą, apie jos regėjimus, žodžiu, apie jos buvimą. Ir kaip jisai įvardina, labai įdomiai, sako, reikia kalbėti ne apie laiką, reikia kalbėti apie tai, kad, nu, čia jau tiesiog tokia pabaiga, toks jau rezumė, ne. Sako, siela bus suvokianti tiesiog begalinę ir tobulą Dievo meilę ir begalinį ir tobulą Dievo gailės teisingumą. Įsivaizduoja du dalykai, suvoki Dievo meilę ir Dievo teisingumą. Ir kaip pasiekmė tada kenties, todėl kad tinkamu būdu neatsiliepė tai tobulai meiliai, neatsiliepė. Ir tas teisingumas irgi supranta, kad siela supranta, kad nepaliečia pilnai Dievo teisingumas. Nes jeigu paliestų pilnai, tai mums būtų visiškai... Tai va. Ir todėl pati Dievo meilė tampa ugnimi ir ta ugnis skaistina, nuvalo visas nuodėmes
pasiekmes, visus nuodėmės nešvarumus. Tai va toks Benedikto 16 kalbėjimas. Tai va. Na, o jeigu kalbėti dabar apie tuos visus toliau dalykus, tai yra apie privačius apreiškimus, tai pirmiausia. Nes kaip, juk, jeigu bažnyčios mokymas, kaip ką tik pats pacitavai, kalba tik tai apie faktą, nekalba apie jokios datas ir visus kitus dalykus, būdus, tarkim, ar ne, iš čia kaip mes ten kentėsim. Tai praktiškai visa ta informacija, ta tokia, kaip čia reikėtų įžodinti, smulkmeniška informacija, ar ne, apie tai, kas mūsų laukia, kokiu būdu, ateina tik tai iš privačių apreiškimų. Tai va, tai visą kitą gali tik tai kažkiek papildyti, pailiustruoti, bet su tokiu labai, nu, kaip sakyt, rezervų net reiktų sakyti. Pirmoji vietoje, tai bažnyčios mokymas yra tiesiog teiginys, kad štai turi saugotis nuodėmis, ypatingai sunkios nuodėmis, nes tai turi baisės pasiekmes, bet net ir gavus atleidimą, reikia dar atsiminti, va, štai, aiškiai, dokumentai tridentas apibrėžia labai aišku, net jeigu esi priejęs iš pažinties ir atlikęs kažkokią tai atgailėlę, tai dar nereiškia, kad tu tikrai esi atsiteisęs pilnai ir net jeigu bandėjai savo pelnyti visuotinius atlaidus, tai čia dar nereiškia, kad tu tikrai už viską atsiteisi. Tai todėl, reiškia, net anatemas į čia, reiškia, kalbama, kad jeigu kas sakytų, kad štai, gavęs atleidimą per išpažinti, nuo amžinosios bausmės taip pat gauna atleidimą ir nuo laikinosios bausmės, tas tebu neatskirtas. Labai rimtai bažnyčia tai įspėja. Tai va. O dabar apie tuos privačius apreiškimus. Tai tie privatus apreiškimai, jie tokie, pirmiausia, kaip bažnyčios žvelgia, reikia pasakyti. Ir Adolfas Tankre, žymus toks, aiškia, 19 pabaigos 20 amžiaus, nu toks, sakyčiau, ne tik, kad jis, ne tik teologas, buvo jis mėgo susisteminti viską, ką bažnyčia moko ir taip jis padarys. Tai va, tik tai įvardina, įžodina, aiškia, visą tą dokumentaciją, ką bažnyčia savo mokyme apreiškia ir ką kalba, tai mes galim labai paprastai pasakyti. Bažnyčios apreiškimu, kuris paskelbtas, nu, kuris oficialiai paskelbtas, mes privalom tikėti, tuo tarpu bet kokiais privačiais apreiškimais mes galim visiškai netikėti ir tarp kitų jūs žvelgti labai atsargiai. Tai toks yra, tokia yra pozicija ir todėl kartais net, kaip sako Adolfas Tankre, net ir šventieji jie gali savo apreiškimuose, savo kalbėjimuose iš esmės neklysta, bet detalėse jie gali suklysti. Tai, va, tai todėl mums tas toks įvairiausias tų privačių apreiškimų buvimas, jisai gali šiek tiek, nu, pailiustruoti, padėti, bet jis tikrai nėra, nu, kaip čia pasakyti, tikras, kažkoks tai ten tikėtinumas ir panašiai, bet tai nėra dalykas, į kurį mes galėtume remtis, tačiau. Yra įdomu, kalbant apie skaistiklą, yra visa plejada šventųjų, pripažintų šventųjų, kurie gavo privačius apreiškimus būtent apie skaistiklą ir tie apreiškimai yra, nu, panašus, labai viens į kitą panašus. Tai gyveno tie šventieji, jeigu žiūrėt laiko tokiai panoramai, tai labai plačiai, pradedant, sakysim, iš tokie ryškiausios asmenybės, tai buvo Bernardas, aš nemoku tik ištarti Červalę, kaip tas tarp prancūziškai, Červė, kaip ten. Tai čia 11 amžius ir baigiant iš tikrųjų tėvų Pijumi, tai kuris jau mūsų laikmečio žmogus, tai, va, tai čia galima pacituoti, vien tiesiog išvardinsiu tų asmenų, reiškia, visą tą sąrašą, sakysim, oi, dar prieš tai dar pamiršau pasakyti Šventoji Perpetua ir Felicita jo, buvo kalbama, tai čia visai koks čia 3 amžius, ja, paskui Brigita iš Švedijos, Katerina iš Sienos, Pranciška Romietė, Teresė Avilietė, Marija Magdalena de Paci, nu, ten labai nemažai kalbėjo, ypač apie kunigus skaistiklą ir vyskupus jo labai žiauriai. Tai jo. Toliau, Šventoji Margarita Marija Lakok, Pranciška Saverio Cabrini, Faustina Kovalska, čia mūsų ne, palaimintai Kotrina Emerich, nu, ir dar dabar mūsų laikmečio moteris, mystikė, nežinau, kiek ją galima tikėti, nelabai Marija Sima, bet tačiau ir apie ją šiek tiek vės charizmą kalbėjo Vojtyla, bet matysim, kaip bus, aiškiai, toliau, aiškiai, paskelbta. Kaip jau minėjo Bernardas, Šventas Nikola iš Trentino, Elzbieta Vengrė, Elzbieta Portugalė,
tokia lydyna, aiškia, paskui Pedro de San Jose, aiškia, 17 amžius, nu, tėvas Pijus iš Petralčinos ir, kaip sakiau, Faustina Kovalska, dar ne viskas. Dabar su Aliučija, čia yra Fatimos apreiškimas, aiškia, užfiksuotas joks tas pokalbis, ne kaip pati papasakoja su švenčiausia mergelė Marija ir toks, nu, toks pokalbis labai toks rūstokas atrodo, nes buvo dvi mirę merginos. Ir, iškia, sesuo Liusija, tuo metu dar mergaitė klausė, sako, koks jų likimas. Sako, jos ateido į mano tėvų namus mokytis austi su mano vyresnė seserimi. Ir sako, Marija das nėlės, reiškia, kur jinai yra, ar danguje. Marija atsako, taip, danguje. Sako, man atrodo, kad jin turėjo 16 metų. O sako, o Amelija. O Amelija pasirinks skaistyklą iki pasaulio pabaigos, įsivaizduoju. Neaišku, už ką ten turėjau tai pasižiūrėti. Pasižiūrėti tą tekstą, kaip Inkankan kažką tai padarius. Tai va, tai, bet aprašymai visų maždaug panašus, kad tai, aiškia, ugnis, ne ugnis, kokia ten įvaizdžia, bet esmė, kad pagrindas yra kentėjimas, aiškia, neturint Dievo meilės. Ir kaip labai įdomiai mystikai aprašo, kad telpa tuo metu žmoguje, o kaip minėjai, aiškia, kaip teologai iš esmės šiek tiek, nu gal net ne šiek tiek, bet iš esmės neteisingai sako, kad žmogus yra ramus, aiškia, dėl savo amžino likimo. Taip, jis iš esmės ramus, bet kas įdomu. Kaip mystikai, kad kalba, bet taip sakau, čia yra privatus apreiškimas, ne, kad tuo pačiu metu patiria didžiulę Dievo meilę, žinojama, kad yra didžiulė Dievo meilė, ir tuo pačiu didžiulis skausma, kad negali šiuo momentu tą Dievo meilėje, nu, ją naudotis, ar tiesiog joje buvoti. Ir kas įdomybė, kad tuo pačiu metu, tame pačiame asmenyje, asmenyje, reiktų sakyti, ne sieloje, bet asmenyje, ne, tuo pačiu metu, aiškia, tas tie pojūčiai telpa iš karto. Aš manau, kad net ir mums kažkiek tai dabartinė situacija, mes irgi galim tą kažkiek tai patirti. Sakykit, tuo pačiu metu lyg tai širdį jauti ramybę, bet tuo pačiu metu ir pati tą tikrą nerimą. Tai, va, tai kažkas panašaus. Tai, va, tokia, taip čia pagrindinis toks yra apreiškimas, nu, kas dėl tų, paskui, kaip jau minėjau, dėl klero, tai na, labai žiaurokai ten užsiminame apie atsakomybės didumą, iš tikrųjų. Tai sako, tie sielos, kurios ten meldėsi, taip toliau, kurios gal net buvo paprastesnės, tai ten šviesa arčiau, jos arčiau Dievo. O sako, apačioju, gal iš to ten ir Dantė, žinai, gavus, apatinėse sluoksnėse, kuri, skaistyklos, kurie arti pragaro. Kas įdomybė, reiškia, velniai negali kankinti skaistyklos sielų, bet vaizdas jų kankina. O tuose apatinėse sluoksnėse tai yra vieta viskupam ir kunigam, kadangi jų reiškia, tenai atsakomybė kur kas didesnė už kitų žmonių. Tai va, tai tokia, sakysim, na, gali tikėti, gali netikėti, čia, kaip sakiau, čia yra šventieji kalba, bet bažnyčios pozicija yra, kad privatos apreiškimai, jos galima visai nekreipti dėmesio, bet kadangi tai kalbėjo šventi žmonės, kurio šventimų bažnyčia neabejoja, tai gali būti toks momentas, kad nu, gali privers mus kažkiek suklusti ir įsigilinti, kad nu, žmogau, nemanyk, kad taip lengvai praeisi skaistyklą, nors, aišku, mes kartais sakom ir čia skaistyklą, bet čia supras kitą dalyką, mes savo laisvę dažnai panaudojam savo įnoriams tenkinti. Tai taip, kad jie apie tą skaistyklą kalbant, kad tai yra rimtas dalykas ir perspėjimus viešpas įvairiais būdais ir kviečia, bet jau pats bažnyčios magisterimas yra mokymas mus perspėja, kad jokų čia nėra, nes net su atleistom nuodėmėm, iš kurias kažkiek tai gailėjomės, bet nepakankamai, o ką gailės, apie gailės reiktų atskirai kalbėti, ką tai reiškia. Aiškia, bet dar nėra garantijos, kad mes atsidursime iš karto danguje, kaip liaudiškai pasakius, su batais, anai, iš karto atsidursiu danguje. Tai. Ir iš to kyla tos praktinės pasekmės, kai žmonės sako, nu va, pasimeldžiau metinės, nu ir bus 10 metų vėl pasimeldžiu. Tikrai jau čia priminimas būtų, kad meldžiamės už savo tėvus net ir dešimtmečiais ir už savo senelius, kurių galbūt nematėme ir praeina, tarkim, šitoj žemėje jau atrodo keliasdešimt metų, o mes jį nežinom daugelio dalykų. Ir melstis už mirusius yra vienas iš tų gerų darbų sielai. Ir matai, kas labai svarbu, vėl šventasis raštas, ką Jėzus sakė, reikės atsakyti už kiekvieną ištartą žodį. Įsivaizduoju, už kiekvieną ištartą žodį. Tai jeigu bet tai... Čia yra šventas raštas, nieks jų neatšaukė. Dabar tų mystikų, aiškia, ten, kad ir privatos apreiškimai, bet ten labai aiškiai sako, kiekvienam už savo ydas bus pritaikyta atskira bausmės, rūšys kažkokia. Tai, ja.
Ir ypatingai nuodėmės, kurios vat, susiję su kūnu, su kūnu neteisingo naudojimo, su neskaistumu, tai tos ypatingai turės tam tikras pasiekmes. Tai va, kodėl? Todėl, kad neteisingai naudoja šventosios dvasios švento, bet taip pat ir kitos nuodėmės. Tai va. Taip kad, nu, nėra čia tokio, kaip sakytume, didelės erdvės variacijom, nu, tiesiog šventas raštas taip sako, bažnyčios mokymas irgi antrina, tik tai be detalių bažnyčios, kadangi, nu, kad nebūtų klaidų iš tikrųjų. Ir fantazija, kad nebūtų tos erdvės, nesveikai fantazija, bet šventųjų vis dėlto tie privatos apreiškimai tik patvirtina, kad dalykas yra rimtas ir su savo amžinojo likimu nėra ką žaisti ir dvasinė kova reikia kovoti kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną reikia kovoti dvasinė kova. Kai pralaimim, tai kam užies į krūtinį ir sakai, viešpatie pasigailėk. Ir nepamiršti iš tikrųjų, kad kol esam žemėje, mes galim padėti jiems, kurie yra skaistykloje savo maldom. O tai čia yra meilės darbas, čia yra tas bažnytinis buvimas, čia atvirkščiai reiktų ne piktintis, bet džiaugtis, kad štai ir bažnyčia už tai, ką sako dokumentuose, čia tridento dokumentas sako, malda asmeninė, labai svarbu šventosios mišės užmirusios, išmalda, pasninkai ir visos kitos maldingumo praktikos, tame tarpe taip pat ir siekimas atlaidų dalinių, visuotinių visokiausių atlaidų, reiškia, visos pamaldumo praktikos, nes tai yra meilės darbas, tai įsivaizduot, koks nuostabus dalykas. Mes ne tik galim jiem padėti, bet mes galim savo nuopelnus savotiškus gauti, kadangi užsiima meilės darbą dėl kažko. Tai įsivaizduot, aš skiriu laiką maldai, aš skiriu laiko ten kokiai tai aukai, skiriu laiko kokiai piligriminiai kelioniai. Į tą intenciją aš tai, kad už sielų atsivertimą, išganimą ten, ne už kažkokį, bet už konkretų, už kažkokių tai sielų, ar žinoma, nežinoma, už protėvius, ne, kaip sakėjai. Ir mišių užsakymas ir dalyvavimas juose, tai jis vienas nuostabus dalykas, nes mišės reikia užsakyti auką paukoti, reiškia, ir dar aš, jeigu juose dalyvauju ir priimu švenčiausiai sakramentą, tai nu, taip pat ir laikas, ir įsipareigojimas, ir auka. Viskas tame telpa, tai yra nu, augimas Dievo ir artimo meilį. Ir pabaigai belieka tiesiog priminti savo ir kitiems, kad nepamiršti šito meilės darbo. Jų ir nebėra jau. Kai kurių mes nesutikom, bet jie iš tikrųjų, nu, imtim tiesioginį mūsų protėviai, seneliai, proseneliai, bet ir tie, kurie statė namus, bažnyčias ir daugelį, kurie kovojo už nepriklausomybę, nu, daug yra ir kartais labai lengva yra pasakyti, ai, nieko gero nėra. Nu, ne visai taip. Kol neatsigrėžėm ir iš tikrųjų nepamatom visų tų turtų, kuriuos bažnyčia palieka ir kaip mes su meilė galim išgydyti iš savo egoizmo, netgi, nu, meldžiuosi, prašydama savo. Nu, ne, yra plačiau. Kur kas plačiau, jūs reiktų žiūrėti ir savo sielą saugoti ir tą meilės darbą būtinai daryti. Ir kitas dar dalykas labai svarbu, reikia visim, vėl kita bažnyčios tiesa dogma iš tikrųjų. Kad štai mes, yra visuotinė bažnyčia, kai kalbam tikėjimą iš pažinimą, tikiu šventų bendravimą. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes vieni už kitus gyvėjai galime ir melsis, ir padėti, aišku, viens kitam. Mes galime melsis už skaistyklos sielas, o skaistyklos sielas už save melsis jos negali, bet jos gali melsis už mūsų, įsivaizduoju. Nes jie gali meilės darbą daryti, nes jie jau vis tiek yra nuteisinimo būsenoje. Jie nebenukris jie pačia. Ir šventieji meldžiasi už mus, tie, kurie Dievo akivaizdai. Dar čia yra koks malonus dalykas, tikrai malonus, drįstu sakyti drąsiai. Įsivaizduoju, jeigu mano maldų dėka, Dievas pasigaili ir tas siela išlaisvinama, jinai tampa Dievo akivaizdai. Tai tampa šventuoju iš tikrųjų. Tai dar vienas šventasis, kuris lydės mane gyvenimo kelionį. Tai čia, sakytume, čia labai geras investavimas kapitalo, melsis už skaistyklos sielas. Amen. Amen.